Tai vienas iš dalykų, kodėl aš irgi pasirinkau šitą darbą, žodžiu, čia grįšiu į jaunystę. Aš paauglystėje buvau labai įsimylėjus vieną berną tokį. Žodžiu, siaubingai. Ir pamenu, aš jau 14 metų, buvau 1,80 m, nu tai tu gali įsivaizduoti, aš dabar esu 1,80 m, nuo 14 aš esu nepasikeitus. Ir kai tau yra ta paauglystė ir tu esi aukščiausia, vizualiai didžiausia, palyginus su savo kažkokiom draugiam, tu nesupranti dar 14 metų, kad tu bręsti, kad taip keičiasi smarkiai tavo kūnas ir tu pradedi save lyginti su aplinka. Ir aš atsimenu, tas vaikinas mane lygindavo su mūsų bendroje kompanijoje esančiomis merginomis, man visą laiką sakydavo, o tu pažiūrėk, kokia tu esi stora, čia tavo leškos storos ir taip toliau. Ir tu 14, žinai, taip skaudžiai priėmi visus tuos tokius komplimentus. Kaip užrimta. Tikrai. Ir tu nesupranti, kad tuoj palauk, gal pusę metų jos išaugs ir jų gal kūnas pasikeis. Ir taip greičiausiai atsitiks. Aišku, man irgi būna, žinai, ten užeina tokios liūdnumo minutėlės. Kaip pagalvoju, kaip faina būtų kažką apsikabinti, čia kaip faina būtų ne vienai būti, kaip norėtųsi, taip, noris to artumo, kad tu norėtum čia kažkam gal pasipasakoti, kad tavęs paklausytų. Iš vis patylėti kartais yra labai faina su tau brangiu žmogumu. Bet šiai dienai esu aš. Ir aš suprantu, kad aš esu pati su savim ir man ir žiūri gerai. Užtrunka laiko, kol tu parodai, kad tu esi verta, kad tu esi profesionali, kad tavo produktas šiuo metu paslauga yra kokybiška ir taip toliau. Faktas, tu pradirbi labai daug nemokamai, bet yra jau riba, kada žmonės sąmoningai pradeda tuo naudotis. Ir tas jaučiasi, ne? Labai, nes yra tokių, žinai, būna, kaip čia pasakyti, pusdraugių, nežinau kaip paaiškinti, kaip įvardinti pažįstamų, klasiokų, kurie šiaip tau niekada neparašytų, ar kaip tau sekasi, ar kaip tu gyveni, bet parašys tau, oi man krikštynas, kokią man suknelę dėtis. Labas, gruodžio 4 mes švęsime Nerutina pirmąjį gimtadienį. O kas manęs dar nepažįsta, esu ne tik Nerutina podcast'o vedėja, bet ir sertifikuota kaučerė, marketingo konsultantė. Save realizuoju skirtingose veiklose ir mėgstu dinamišką darbą. Apie tai yra ir šis podcastas. Jeigu Nerutina tave įkvepia, prašau paremk Contribui platformoje tau priimtina suma. Čia pamatysi specialiai tau sukurtą pašnekovo turinį. Ir žinoma, ačiū, kad dalinatės epizodai su savo draugais, nes tai leidžia mums augti ir pristatyti daugiau kokybiško turinio. Daugiau informacijos rasi nerutina.lt arba čia apačioje. Aš visą laiką podcast'o pradžioje papasakoju, kodėl aš pasikviečiau savo pašnekovą. Aha, gerai, labai įdomu man. Ir įdomu tai, kad aš vieną kartą į vieną podcast'ą gavau komentarą, kad, Aistė, yra tiek daug Lietuvoje gerų stilistų, kodėl tu nepaprašai pagalbos. Ir žinai, aš žiūriu į kritiką, savaip. Yra neadekvatus komentarai, yra grįžtamasis ryšys, kuris skatina augti. Tai šitą priėmiau sausau, kaip noriu, gal nebuvo mano akcentas į aprangą ir panašiai, taip. Bet su smalsumu pradėjau domėtis. Tai kodėl man tas stilius nelabai įdomu? Kodėl aš pastoviai neturiu ką rengtis? Ir tada kažkaip paklausiau savo draugų, ką jūs žinot, kokias stilistas? Nes aš tai nelabai domiuosi, man, tiesiog. Ir man pridavė daug kontaktų pasižiūrėti Instagram'e ir aš pradėjau sekti. Ir kažkaip su tavim yra taip, kad matau, kad tu esi profesionali. Man atrodo, kiekvienas žmogus renkasi pagal savo energiją. Man atrodo, kad tu natūrali kokia esi, tokia esi, atvira, charizmatiška. Ir kažkaip jaučiu, kad bus lengva, gera kalbėtis. Aš labai tikiuosi, kad mums čia taip gražiai, kaip tu nupiešiai ir eisi šitas pokalbis. Tai ačiū tau labai, kad tu mane iš tikrųjų čia pakvietei. Man pačiai labai įdomu, žinai, ir kaip ir minėjau, kad man tai yra visiškai naujas amplua. Aš Instagram'e šneku realiai tik tai apie darbą ir apie daugiau nieką kitą.
Tai va čia, manau, bus proga biški patvirauti ir visiems irgi geriau mane, žinai, pažinti. Tai, žinai, net nuo 5 minučių jau tau įėjus, aš galvojau, buvo tikrai match, kur tikrai bus gera ir lengva. Ir dar pagalvojau, vat, iš karto aš šiek tiek pasidariau analizę apie tave, vis tiek ruošiuosi podcastams, bet gal tu galėtum apibūdinti, ką tu tiksliai darai, kad aš nepraleisčiau kažkokios. Aš žinau, kad tu Londone buvai stilistė daug metų, kad tu dabar konsultuoji ir kapsulės darai ir panašiai, bet kokios yra visos tavo atsakomybės veiklos rytis? Tai realiai tas mano pagrindinis darbas ir yra asmeninė stilistė. Aš dirbu beveik visada su privačiais klientais. Aš jiems, kaip ir tu minėjai, tvarkau spintas, aš galiu jiems padėti susikrauti lagaminą į kelionę, aš galiu jiems padėti pasiruošti jų kažkokiai dideliai šventijai, lygiai taip pat sustilizuoti fotosesijas. Žodžiu, viskas, kas yra susijęs su rūbais nuo A iki Z. Va čia yra mano darbas. Ir sakei, kad 10 metų tą darai? Taip, jau 10 metų. Tai klausimas, ar tu jauti, kad 100% save realizuoja, ar tau dar neatsibodo, čia keli toksai ir kaip viskas prasidėjo? Aš iš tikrųjų kiekvieną dieną kartoju ir savo, ir savo aplinkai, aš dievinu savo darbą. Man tai pasisekė, kad aš kažkaip sugebėjau jaunam amžiui atrasti, ką aš noriu daryti. Ir tai iš tikrųjų buvo mano tėčio dėka, nes aš pamenu, kai aš buvau paauglė, aš iš tikrųjų studijavau apskritai lietuvių filologiją ir režisūrą. Toksai random dalykas, kur dabar taip pagalvoju, dieve, šis kaip aš taip sugalvojau. Žinai, aš mokyklą baigiau, man buvo 17 metų. Ir aš 17 metų įstojau į universitetą ir aš nežinau realiai, ko aš noriu. O tau bent patiko tos? Nepatiko, tikrai nepatiko. Ir aš pamenu, aš ten taip stragalinau ir tada labai norėjau stoti į aktorinį. Ir žodžiu, mano tėtis manęs paklausė tokio klausimo. Ką tu norėtum veikti, jeigu tu turėtum žiauriai daug pinigų? Įsivaizduok, tau nereikia sukti galvos apie pinigus, tu čia gyveni savo kažkokiuose tobuluose namuose, tu ten keliauji, tu ten perki, ką tu nori daryti. O aš buvau nuo pat mažumės apsėsta drabužiais, žinai, ir man tie rūbai buvo toksai savęs išlaisvinimas, savęs pateikimo forma. Ir aš norėjau, kad moteris būtų gražios. Tai va, tai aš kažkaip atsakiau savo šitą klausimą ir kai išvažiavau į Londoną, aš tikslingai, žinok, siekiau to ir va, ir taip atsidūriau. Greičiausiai gal ir tinkamų laikų, tinkamoje, žinai, vietoje, bet viskas buvo juodas darbas, tikrai niekas nebuvo padėta ant lėkštutės ir niekas nebuvo taip, kaip žmonės mėgsta pasakoti, kad tu išvažiavai, žinai, į užsienį. Ir čia, va, Julia Roberts scenarijus, graži moteris ir tu atsidūrei ten po kažko sparneliu ir tave visi, žinai, prižiūri ir tau tik tai milijonus deda. Nu ne, ten buvo juodas darbas, juodas. Tai vat, kaip ta buvo pati pradžia, ką tu darai, kaip susirinkai tą bazę klientų, kaip tu pradėjai, kaip įveikdavai tos sunkumus, kai jauti, sunku man tą, nežinau, pasiekti svajonę, ar, vat, kaip viskas vyko? Tai žinai, kaip būna, kai jau atrodo neturi jėgų, grįžti, paverki, nusivalai ašaras ir varai toliau, nes už tave niekas nepadarys, nes konkurencija žvėriška, žmonių tavo vieta yra. Va. O realiai kaip viskas prasidėjo, tai aš įsidarbinau Harrods'e, tokiam labai dideliam prekybos centre. Mano iš tikrųjų vienas iš privalumų buvo tai, kad aš dar kalbu rusiškai, o tuo metu čia jau prieš daug metų rusų klientų buvo labai daug. Ir man va ta tokia klientų bazė buvo susirinkti ganėtinai paprasta, nes aš buvau rusakalbė. Žinai, aš šnekėjau lietuviškai, ir angliškai, ir rusiškai. Okay. Tai visos rusės buvo mano klientės. Natūraliai, žinai, nes kai tu kalbi tą kalbą, žmogui nėra jokio barjero ir jūs bendraujate kaip lygus su lygiu, jūs daug greičiau pagaunate kažkokią ten vieną mintį, kurią vienas kitam norit pasakyti. Ir man tikrai va, tas, kaip čia pasakyti, klientų susirinkimas gavosi labai natūraliai. Aš turėjau vat, visas sąlygas dirbdama vat, tame prabangiame prekybos centre ir tobulėti, ir augti. Mano darbdaviai be proto daug į mane investavo, žinai, visokių kursų, apmokymų, psichologinių niuansų, marketingo, pardavimų, visko. Jie tiek daug į mūsų kišo, žinai, o aš taip norėjau, kad aš ten ėmiau viską, ką man davė.
O kaip Lietuvoje, vat klientai, nes tenai vis tiek dirbai su, galima sakyti, su ta vietinė rinka, su ten. O kaip Lietuvoje, aš mačiau, kad rašydavai ir straipsnių, Delfi ir panašiai, nu, kad tokį tikriausiai kaip pritraukimą, nežinau, kolaboracijos kažkokios su, nu, vat kaip Lietuvoje užauginti, kai tu visai kitame, nes tu dabar jau turi, kaip suprantu, ir čia, ir Londone vis dar turi klientų. Aš dar turiu Londone, bet mano pagrindas jau yra čia, taip. O kaip Lietuvoje gavosi, tai žinok, viskas gavosi taip natūraliai, nes ištikus karantinui, mes visi, žinai, sėdėjom namie, nu nėra kas veikti. O aš esu iš tų žmonių, kur man nusėdėti kelias valandas vienoje vietoje yra tragedija. Nu aš noriu kažką veikti, noriu kažką daryti. Ir tuo metu aš šnekėjau su savo draugė, tu ją taip pat kalbinai, va, Indrė Trusovė, mes esame iš Klaipėdos, iš tą pačią miestą, pažįstamas nuo 16 metų. Ir jinai man sakydavo, nu kodėl tu nieko nekeli Instagramą, nu tu tiek visko daug žinai, nu papasakok tom moterim apie figūros tipus, ten apie spalvinę gamą, nu tiesiog pasidalink savo experience'u, ką tu darai kiekvieną dieną. Gerai, nes Indrė sakė, kad ją paskatino draugės, o tada Indrė paskatino draugės. Ir aš iš to neturėjimo ką veikti, pradėjau, žinai, tikrai kelti tą Instagramą. Ir tuo metu mes visi daug laiko leidom socialiniuose tinkluose, ieškodami kažko naujo, ką pasižiūrėti, gal kažką išmokti. Ir man taip įsisuko, natūraliai kažkaip užsibūstino, užaugo tas Instagramas, o automatiškai su sekėjais ateina ir klientai. Ir aš jau kažkaip net nesupratau, kai man atsirado toks didelis poreikis tų online konsultacijų. Žinai, man taip viskas gavosi natūraliai. Aš juk anksčiau online konsultacijų jokių nedarydavau, tol kol gyvenau Londone, nes man nereikėjo, man nebuvo poreikio. Ir viskas Instagramo dėka, aš supratau, kad ir online konsultacijos yra galimos, ir tu tą pačią kapsulę gali online padaryti, kad viskas possible, jeigu iš klientų yra toksai poreikis, tai vadinasi, aš viską galiu padaryti. Tai tu tiesiog gaudavai užklausų ir tada pradėjai galvoti, okei, gal reikia daryti. Taip, čia viskas buvo antiek natural, nieko kažko galvoto savaime, žinai, jos nori, tu automatiškai klientas nori, tu duodi paslaugą. O kaip tavo tas periodas, kai daug nežinomybės buvo, ir vis tiek finansinio, tai ką tu dirbsi toliau, ar buvo kažkokių dvejonių, minčių, baimių ir panašiai? Tai aišku, kad labai vykstu. Tu čia pripratęs dirbti nuo ryto iki vakaro po 14-16 valandų, saulės nematyti ir sėdinli vieną dieną, žinai, viskas susidaro ir tu, ką čia man dabar reikia daryti. Tai taip ir gimė, pavyzdžiui, mūsų projektas su kolegė, maratonas, stiliaus. Iš pradžių buvo stiliaus ir dekoro maratonas, tada mes jį sumažinom ir padarėm į stiliaus maratoną. Tai čia grinai karantininis toksai projektas, kuris mums taip pasiteisino ir jeigu, lygiai kaip ir sakau, nebūtų poreikio, mes jau gal būtumėm ir nebedariusias, bet mes kiekvieną kartą, kai pabaigėm vieną, jau ateina klausimai, tai kada kitas? Tai čia jau man jau žiemai reikia galvoti, ką rinktis, o čia šventės, žinai, ne už kalnų, man čia jau reikės fotosesiją šventinę su šeima planuotis. Tai taip ir įsisuka, nes tu pamatai, kad žmonėm tai yra aktualu. Tai, kaip suprantu, tu darai, pamatai, kad veikia ir toliau tęsi. Ir tas snowballas tiesiog užsisuka ir didėja ir važiuoja lygiai, manau, kaip ir tau. Žiūrėk, tu kalbini žmonės, tu matai, kad auditorijai yra įdomu ir tu toliau tęsi savo veiklą, automatiškai jinai plečiasi. Jo, nes jeigu visiškai nebūtų ten komentarų, palaikymo arba žinučių, tų pačių laikų, tikriausiai sakyčiau, man atrodo kažkaip ne į tą temą. Nes nebūtų atgalinio ryšio. Jo, keiščiau sritį, galbūt ne podcast'o temą, keiščiau ir panašiai, kažką daryčiau kitaip. Šiaip iš tikrųjų, mūsų tose darbuose ir tam pačiuose socialiniuose tinkluose, bet kaip ir tau, kai tu kažką darai, ant kiek yra svarbus tas atgalinis ryšys su žmogum, nes tada tu supranti, kad tu esi ne vienas prie tų skaičiukų, o kad ten realiai yra žmonės sėdintys kitoje ekrano, žinai, telefono pusėje, kurie žiūri, kuriems tai yra įdomu, kuriems tai yra vertinga. Ir man kiekvieną kartą, kai, tarkim, ten įdėtų, nežinau, atrandu kažkokią labai gerą maikutę, marškinėlius, už labai gerą kainą. Ir man paskui panas rašo, wow, kaip gerai, kaip ieškojau, čia tokie kokybiški, tokie pigų, žinai. Aš galvoju, kaip gerai, vadinasi, ne veltui aš sėdžiu, ten ieškau valandas, pati perku, testuoju, vadinasi, tikrai yra nauda.
O va dabar užsiminė apie tą savo vieną iš veiklos procesų ieškojimą. Kaip tu esi, ką tu darai, kad suefektyvintum savo veiklą arba kažką padėtum savo procesam būti lengvesniem, paprastesniem, ar kažkaip segmentuoji? Kaip tas tavo darbo veikla iš ko susideda? Ta mano darbo veikla susideda iš daug visokių, skirtingų dalykų, labai priklauso nuo to, ką tu darai. Ar čia labiau dabar eina klausimas apie klientus, ar čia apie socialinius tinklus? Viską bendrai, pavyzdžiui, kaip tu planuojasi savo veiklą, kad, pavyzdžiui, aš sakau, aš jaučiu, kad kartais chaotiškai mėtusi tarp, nes aš negalėčiau daryti vienos veiklos, tiesiog man būtų neįdomu. Tai ir mėtusi, čia su podcastu šiek tiek, čia su Instagramu šiek tiek, čia su coachingu, čia marketingo. Ir, galima segmentuoti dienom, dirbti, galima visai daryti, kaip tu efektyvini savo dieną. Ar tu kažką darai, kad tau palengvėtų? Aš turiu tokius darbus, kurie yra mano prioritetai, tarkime, ir jie eina numeriu 1. O tada jau kas ten lieka, eina tokiom, kaip pasakyti, labiau užklasiniam veiklom. Aš niekada nestatyčiau, tarkim, Instagramo kažkokio įrašo ar temos, ką aš noriu padaryti vietoj kliento. Nes man klientas, yra numeris 1, nes mes esam susitarę laiką. Aš žinau, kad ten jo laukia, sakykime, ar fotosesija, ar eventas, ar apsipirkimas. Ir aš ten einu sąmoningai 1 numeriu. O tada jau ten visos tos užklasinės veiklos, nesakau, tarkim, socialiniai tikrai ten atrodo, kad kažkaip yra, parašyti temą apie batus. Bet tai aš turiu padaryti visą researchą, surinkti visus pavyzdžius, atrinkti visas nuotraukas, sudėti koliažus, tada aprašyti, kad būtų suprantama, dar maža ką, atrinkti pavyzdžių, pavyzdžiui, iš visų parduotuvių ir masinės segmento, bet kad būtų kokybiška, užtrunka laiko. Tai va tokia viena tema, kur ten susižiūri per minutę, aš ją darau 3 valandas. Aš tave suprantu. Tai dėl to, ir klausiu, nes aš, tarkim, planuojasi savaitėm dažniausiai savo mastų pagrindinių darbų, kaip tekstas. Kartais man yra įsiplanuotas į savaitės darbas, nes čia yra tiesiog, tu gali niekada neparašyti, nes yra klientai, yra užduotis, deadline'ai ir panašiai. Tai įdomu yra, kaip tu dylini, kaip tu planuojasi. Aš tą sakau, tą tokią užklasinę veiklą, aš tikrai ją taip vadinu, pasilieku, savo kaip malonumą. Malonumą. Noriu, turiu daugiau laiko ir darau. Aš nekišiu savęs į kažkokius rėmus ir specialiai ten per 9 prakaitą, ar ten jau su streso banga ant galvos, kad nepasidariau realių darbų, nekursiu ten kažkokio ekstra papildomą ten turinio. Ne, yra tikrai svarbesni darbai, kurie yra tavo prioritetas, kaip ir sakau, ten, pavyzdžiui, klientės, tada kažkokie reklaminiai įsipareigojimai, dar kažkas asmeniniai projektai ir tik tai tada keliauju užklasinė veikla. Kaip tu pati kurėsi savo asmeninį stilių ir kaip tu keiteisi, nežinau, ar jis keitėsi kada nors priklausomai, nežinau, nuo tavo asmenybės pokyčio, kažkokių psichologinių niuansų, nežinau, ar visą laiką buvo tas pats. Čia mano stilius. Aš ir dabar negalėčiau apibūdinti, koks yra mano stilius. Jis man kinta pagal nuotaiką, aš esu svarstyklė. Aš vieną rytą galiu atsikelti ir norėti būti visa raudona, o kitą dieną aš jau galvosiu ten, pavyzdžiui, kad tik tai kėdai. Man tikrai labai priklauso nuo nuotaikos, dėl to aš ir klientėm, pavyzdžiui, visada sakau, kad tu nenusibrėž kažkokių savo rėmų ir standartų. Tie daiktai, tie rūbai, jie turi kaip tik tave išlaisvinti, atskleisti tave, padėti tau jaustis geriau. Aš labai gerai atsimenu, kad man buvo tokių tarpsnių mokykloje, aš ėjau katalikišką mokyklą, pas mus buvo uniforma. Ir tu turėjai ten griežtai laikytis tos uniformos, o man būdavo atrodyti vienodai, su kažkuo jau čia, tragedija. Tragedija, aš labai nemėgstu ir pat iki pat dabar tokių šabloninių, ten identiškų vienodų daiktų. Aš dėl to labai mėgstu vintažą, man patinka pasiknisti humanui, surasti kitokių daiktų ar ten aksesuarų, papuošalų, etc. Tai būdavo mokyklai taip. Tu turi nešioti uniformą, bet aš prie uniformos, pavyzdžiui, įsiseksiu ryškius sagtukus į plaukus. Bet tokius ryškius, ten mėlynus kokius nors. Arba ten užsirišiu skarelę fioletinę, o balti marškiniai.
tam, kad tik tai išsiskirti. Tada atsimenu, paauglystėje turėjau tarpsnį. Labai mėgau drugelius. Man labai gražus, jie buvo labai spalvoti. Mano visi rūbai buvo su drugeliais, aksesuarai buvo su drugeliais, ten sagės su drugeliais, džintai, žodžiu, buvau drugelis. Bet tokie etapai. Tada atsimenu, kai jau buvau paauglė, tai irgi tu vis tiek nenori ten atsilikti nuo madų, tais laikais irgi ten nebuvo nei ten tiek daug tų žurnalų, nei kažką, ką mes darydom, žiūrėdavom MTV. Tu žiūri MTV, tu ten susirandi kažkokią savo ikoną, mano buvo Britney, žinai, aš norėjau ir Bambauskurų, kurį prasvėriau 13 metų ir iki dabar dar turiu, vis prisimenu paauglystę. Ir tu bandai kažkaip atkartoti, kopijuoti, iki kol galiausiai atrandi, kas tau gal geriausiai tinka ir kaip tu geriausiai jautiesi. O tai pavyzdžiui, jeigu, aš ateinu pas tave ir sakau, aš noriu susikurti savo asmeninį stilių arba autentišką, nieko, aš nieko nežinau. Ką tu rekomenduotum pirmiausia žmogui, aš girdžiu, kad tu sakai, kad kaip jautiesi, kad neįsirėminti, bet vis tiek gal yra kažkokios pirmos rekomendacijos žmogui, apie ką pagalvoti? Aš klausiu visada tokių dalykų. Koks yra jūsų darbas? Ar jūs net būnate ofise, ar jūs dirbate iš namų, ar tu freelanceris, ar tu iš vis labai kažkokį creative darbą dirbi. Tada kitas klausimas. Kaip tau labai yra svarbu patogumas, komfortas? Gal tu, pavyzdžiui, esi iš tų moterų, kuri nešioja tik aukštakulnius ir aš tokių tikrai labai daug pažįstu. O gal tu kaip tik nori tik tai patogumo ir avalynė turi, žinai, būti be kulne, kad nevaržytų ten tavo judesių. Tada dar vienas, pavyzdžiui, niuansas. Kaip smarkiai tu nori vadovautis tendencijomis. Ar tau tie trendai yra aktualūs, ar tu iš tikrųjų nori susikurti tą tokį, kaip čia pasakyti, minimalistinį, pavyzdžiui, skandinavišką stilių. Tada visada prašau, kad atsiųstų pavyzdžių žmonių, kurie pagal juos gražiai atrodo. Ir taip tu maždaug susidarai įspūdį, kas tam žmogui galėtų patikti. Visada prašau papasakoti apie save. Pavyzdžiui, tu man sakytum, aš va čia Aistė, dirbu tą ir tą, nemėgstu visiškai ryškių spalvų. Nemėgstu raudonos, ten nemėgstu rožinės ir noriu, kad mano ten avalynė būtų lygiapadė. Aš jau realiai galiu susidaryti kažkokį vaizdą, kad tarkim tu būsi ten neutralių spalvų mėgėja, tau patiks toksai labiau gal skandinaviškas ramesnis stilius, dar priklausomai nuo to, kad tu atsiųsi man kelis pavyzdžius, kas tau yra gražu, nuo to mes galime ir pradėti bildinti tą tavo, sakykime, drabužinę. Tada faktas, kadais juodos kelnes, ten balti marškinėliai, turbūt kažkokie sportiniai bateliai, tie baziniai, pagrindiniai daiktai, sakau, čia neišrasi dviračio jau, bet su jais galima sukurti labai daug skirtingų derinių. Tas stiprus pagrindas, koks yra tavo stilius, jis yra vis tiek reikalingas, tik tai nuo tavo asmeninio stiliaus gali ten skirtis arba siluetas kažkoks, ar ten bus papildomų detalių, ar jų nebus, ar tas pats trenčkautas bus įdomesnis, ar jisai bus klasikinis. Aš ką dabar galvoju apie tai, žinai, kad tas yra gražu labai, net stilistėm skirtingiam gali būti skirtingas gražu. Kad nėra, žinai, čia stilinga, nestilinga. Tikriausiai jūs ir tarp savęs pasišnekat, kas yra, ar pasiginčiat stilistai tarp savęs, kas yra stilinga, kas nestilinga. Faktas, mes kiekvienas, žinai, tam tikrus dalykus peržiūrime iš savo varpinės. Bet aš labiau esu linkusi galvoti taip, kad kai ateina žmogus, jis yra individualus ir man gali tai netrodyti ypatingai gražu ir aš, tarkime, tokio modelio nesidėčiau, bet tai nereiškia, kad tai yra nestilinga, jeigu aš nenešiočiau. Ir jeigu mano klientas be proto gerai jaučiasi su, kokį čia man dabar tau pavyzdį duoti, pavyzdžiui, aš galiu, tu man atsiunti, kad tie sijonai, žinai, tokie, kad klostuoti į apačią, kad ten apverstam trikampiui reikėtų tokių sijonų. Pamačiau, galvoju, dievaži, aš niekada neapsimaučiau, man čia pagal mano kūno tipą kaip ir būtų gerai. Ir tada galvoju, kaip tame laviruoji, žinai, kad rekomendacijos pagal kūno tipą, ką reikėtų žmogui. Bet žiūrėk, tie patys sijonai juk jau gali būti skirtingų, tai gali būti visiškai jisai didelėms, stambiom, kaip čia pasakyti,
Pleats. Nežinau, kaip lietuviškai pasakyti. Slok. Ai, aš irgi nežinau. Žodžiu, tai va taip ir gaunasi. Tai, kai dirbi visą gyvenimą kito šaly. Gali būti ilgiai skirtingi, tai gali būti toksai modernus, kad tu užsidėjus tą sijoną prie ten kažkokių labai fainų ilgaulių, su ten šienkiai kažkokiu megztiniu pažiūrėtum ir galvotum, wow, kaip cool, va taip noriu eiti. Nes modelių tai yra įvairiausių. Čia labiau apie tokį paieškojimą ir nenusistatymą. Žmonės labai yra linkę, iš pradžių, kai jie gauna informaciją, oi ne, nepatinka, nenoriu, nežiūrėsiu, nebandysiu, ne. Žinai, čia mano akis prie to yra nepripratus ir tau atrodo, kad tai yra negerai. Ir mes labai dažnai taip atmetam daug teisingų kažkokių patarimų ir daug geros informacijos, nes neleidžiam savo net pabandyti. Aš kaip visą laiką sakau, sleep on it. Pramegok tą naktį, dar gerai pagalvok, dar neprisijaukinai, nueik, pasimatuok, paieškok kažkokio skirtingo varianto, jeigu tu nenori paieškoti, gerai pasakyk, aš už tave paieškosiu ir bandom. Jeigu tu nebandysi, tu niekada neatrasi, kas tau geriausiai tinka. Na čia, žinai, labai panašu yra su terapija ir coachingu. Sakau iš savo patirties, kad žmogus, jeigu keičia savo įpročius, tiesiog elgsenos, mąstymo įpročius, tai netrunka va taip. Turi, žinai, pabūti su tuo, patestuoti. Ir dažnai žmonėms būna tokia patiem išgirdus save, ir atmetimo reakcija. Ir jeigu ne draugai sako, būna, kad, oi, ką tu čia man sakai, ne. Tai gal čia su stiliu yra tas pats, kad turi išeiti iš tos komforto zonos, šiek tiek išbandyti. Tikrai taip, vienareikšmiškai. Bet tu gali su stilium ką daryti, bandyti po biškį. Ne per iškart nešauni kreizį. Ir niekada nesiūlyčiau žmogui, tarkim, kuris dar netradė savęs, kardinaliai viską pakeisti. Tu nenorėsi, tu blogai jausies, tu turi prisipratinti palaipsniui. Tarkime, tu nori įsivesti gyvūnų raštus į savo garderobą. Tai gerai, mes galim pradėti nuo kojinių, mes galim pradėti nuo skarelės, mes galim pradėti nuo akinių, galų gale mes galim pradėti nuo rankinės, avalynės. Aš nesakau tau eiti nuo galvos iki kojų su leopard print. Tai žinai, tau bus šokas, nes kai tu visą gyvenimą, tarkim, nešioji vienspalvius drabužius, tu pasižiūrėsi veidrodį, sakysi, o Dieve, kas čia atsitiko, čia ne aš. Čia, lygiai tas pats yra ir su kitais įpročiais, kad žmonės bijo išdrįsti, pavyzdžiui, pakeisti darbą, pakeisti, nežinau, vaikiną, išsiskirti. Žinau, I've been there. Kažkaip man atrodo, siejasi dalykai ir dabar, kai tu sakai, pavyzdžiui, jeigu aš turiu didesnę krūtinę ir man su jie būti, nepatogu, bet jau kaip ir norėčiau būti seksualesnė ir norėčiau atskleisti savo seksualumą, nors prieš tai nešiau labai daug oversized, žinai, paslepiančių rūbų. Tai kaip ką tu patartum, kaip po truputį išryškinti, galbūt, kad nebūtų vulgaru, bet norėtųsi, kažkaip, nežinau, čia kiekvienam skirtingai tikriausiai, bet, tarkim, turi D dydžio, o esi ganėtinai liekna mergina ir, nežinau, dažniausiai kuklesnės merginos galbūt bijo parodyti. Tai kokie žingsniai būtų iš stiliaus komforto išeiti? Su krūtinės, pavyzdžiui, konkrečiu. Tarkim, jeigu tu nori pabrėžti krūtinę, bet kad tai neatrodytų vulgariai, tai aš tikrai nepatarčiau rinktis ypatingai kažkokių ten gilių iškirpčių, nes aišku, kad sulauksi labai daug žvilgsnių ir tai tikrai gal nėra ir malonu, nebent tu to dėmesio nori. Bet šio principu būtų, tu tikrai gali tada rinktis labiau priglūdusią palaidinę. Tu gali rinktis labiau liemenuotą švarką, nes automatiškai, jeigu yra liemenuotas švarkas, liemuo, žinai, bus išryškintas, bet tu tikrai matai, kad yra graži, pilna krūtinė. Tai gal pradėti nuo tokių paprastesnių dalykų, lygiai tas pats principas galioja ir, tarkime, su ta iškirpte tau jinai neprivalo būti didžiausias ten vynek, tau užtenka vos trumpos ir tu gali užsidėti kažkokį ilgesnį papuošalą ir tu automatiškai išryškinsi tą krūtinę, jeigu jinai ir taip yra didelė. Dažniausiai moteris nenori ryškinti, jos nori kaip tik slėpti. Tai tas man yra keista, žinai, aš neturiu didelios krūtinės, tai dėl to man yra keista, aš galvočiau, o Jėzau, kaip faina, kai neturiu, tai ir galvoju. Bet čia tai visada yra, ko neturim, to ir norim. Tai ir ar tu esi perkalbėjus, pavyzdžiui, nuo operacijos kažkokios,
kad su drabužiais tu taip susidėlioji, kad tau patogu, kad tu pradedi vertinti, priimti savo, ar yra buvę kažkokių tokių istorijų, ar vis dėlto, nu... Dažniausiai, žinai, dalykas, koks tai būna su drabužiais, kad tu padedi ir pamokini žmogų, kaip reikia šiek tiek pamaskuoti savo minusus ir atskleisti savo pliusus. Tai vienas iš dalykų, kodėl aš irgi pasirinkau šitą darbą, žodžiu, čia grįšiu į jaunystę. Aš paauglystėje buvau labai įsimylėjus vieną berną tokį. Žodžiu, siaubingai. Ir pamenu, aš jau 14 metų buvau 1,80 m, nu tai tu gali įsivaizduoti, aš dabar esu 1,80 m, nuo 14 aš esu nepasikeitus. Ir kai tau yra ta paauglystė ir tu esi aukščiausia, vizualiai didžiausia, palyginus su savo kažkokiom draugiam, tu nesupranti dar 14 metų, kad tu bręsti, kad taip keičiasi smarkiai tavo kūnas ir tu pradedi save lyginti su aplinka. Ir aš atsimenu, tas vaikinas mane lygindavo su mūsų bendroje kompanijoje esančiomis merginomis, man visą laiką sakydavo, o tu pažiūrėk, kokia tu esi stora, čia tavo leškos storos ir taip toliau. Ir tu 14, žinai, taip skaudžiai priėmi visus tuos tokius komplimentus. Kaip užrimta. Tikrai. Ir tu nesupranti, kad tuoj palauk, gal pusę metų jos išaugs ir jų gal kūnas pasikeis. Ir taip greičiausiai atsitiks. Ir man tie komentarai buvo tokie katastrofizuojantis, kad aš galvodavau, aha, gerai, vadinasi, jeigu yra mano storos leškos, aš turiu kažką daryti, kad jos būtų nestoros. Ir aš atsimenu, aš jau nuo tada pradėjau ant tiek eksperimentuoti su drabužiais, kad aš sugebėdavau visada apsirengti taip gerai, kad niekas nesuprastų, kur yra mano minusai. Tai vat čia tą visą laiką akcentuoju ir klientėm. Jeigu gerai, jūs esate ten obuoliuko figūros tipo, mes žinom, kad obuoliuko yra šiek tiek pilnesnė viršutinė dalis, yra pilvukas, yra stambesnės rankos, bet yra žiauriai gražios kojos. Visų pirma, reikia pasirinkti labai gerus apatinius. Tu nori šiek tiek paslėpti tą pilvuką, yra formuojantis apatiniai. Jie labai gerai atlieka savo darbą. Mes užsidedam formuojančius apatinius, gerą liemenėlę, kad tikrai būtų suportas, kad laikytų mums viską. Dedamės trumpą sijoną, nes mūsų yra gražios kojos. Sakykime, tada šiek tiek didinto kirpimo marškinius, atveriam kaklą. Kuo daugiau matosi nuogo kaklo, nuogo kūno, to vizualiai išsitempia mūsų siluetas. Kaklas atrodo grakštesnis, tokia visa aukštesnė. Žiūrėk, trumpas sijonas, ilgos kojas, jeigu dar aukštakulniai. Ir niekas nemato, kad tu čia spengsu, tų formuojančių apatinių pagalbą bandai, žinai, tą pilvą šiek tiek paslėpti. Tu viską gali apžaisti. Viską. O tai, iš karto kyla mintis, tai tu gali kažkiek ir padėti savo pasitikėti savim. Aš suprantu, kad tu tą ir darai nuo pat... Vienareikšmiškai. To vaikino žodžio. Taip. Berno, net ne vaikino. Tai vat realiai tai yra ryšys tarp pasitikėjimo savim ir stiliaus. 100%. Tai pažiūrėk, jeigu mes pasidarome makiažą pas profesionalą, ten susiškuojame plaukus, dažniausiai būna prieš fotosesijas, ar ne, ar ten kažkokia didelė šventė, mus įvelka į labai gražią suknelę, tu eini, tu žiūri į veidrodį ir galvoji, o tu Dieve, kas šita moteris, iš kur aš esu tokia graži. Mes galim taip atrodyti kiekvieną dieną. Tai tikrai ta apranga yra, kaip mus pasitinka žmonės. Ir jeigu tu pats jautiesi labai komfortiškai tame, ką tu vilki, tai taip tave ir priema aplinka. Nu tai iš esmės... Vienareikšmiškai tikrai aš pasikartosiu dar kartą, kad jeigu tu jautiesi patogiai, komfortiškai tame, sakau, ką tu vilki, tau dingsta visi kompleksai. Nes tu esi užtikrintas, kad tu gerai atrodai. Tai jeigu eini, pavyzdžiui, pasimatymą, per Tinderį su vaikinu ir apsirengi, nežinau, taip, kaip jautiesi žiauriai gražiai, tai automatiškai gali jaustis labiau ramiau. Faktas, nes tu eini ir tu švyti, tu savo graži. Aš kaip pasidarau makiažą pas Emiliją, visada pas ją einu ir net juokiuosi su draugėm, sakau, aš iš jos išeinu, sakau, kaip ant sparnų, aš žiūriu ir galvoju, Dieve, tu mano, kokia tu graži. Sakau, aš net juokiuosi, Emilijai, sakau, aš iš tavęs realiai išeinu kaip su filtru. Va, tu mane priverti jaustis tokia gražia. Tai lygiai tas pats galioja ir su rūbais.
tu ten nusipirktum savo svajonių kažkokią suknelę, kurią tu ten grožiesi N+K metų, tu ją užsiviltum ir galvotum, oh god, she's $1 million baby. Ir tas tikrai suteikia labai daug pasitikėjimo. Ir panos, kurios planuoja įti pasimatymus su Tinder datais, tikrai sakyčiau, varykit maksimumu, bet ne dėl jų, dėl savęs. Jo, bet įdomu, ką tu rekomenduotum? Ateiti pas tave užklausą, nežinau, gal yra tokių buvę, kad aš įsiu į pasimatymą, ką man apsirengti. Man yra, tarp kitko, nesenai buvo šitas klausimas, aš atsimenu tiek juokiausi, kad atrašiau tai moterį, sakau, tai jūs man pasakykit, nes man irgi labai aktualu. Tai ką čia rengtis į tą pasimatymą? Aš galvoju, kad, aišku, priklauso nuo koncepto, kur bus tas pasimatymas. Gal jūs eisit į Vingio parką pasivaikščioti ir kavos atsigerti, suoliuko pasėdėti. Tradicinį, pavyzdžiui, kavos ar, nežinau, ne restoraną, gal vakarienės. Kavos arba vakarienės. Tai su evening gown tikrai neįsi. Bet aš manyčiau, kad turėtų išlikti toksai riba tarp moteriškumo ir patogumo. Sakykime, ne per daug perspaustai kažkaip, bet ir tikrai ne su mūsų mylimais ten oversiziniais begiai, žinai, visais outfitais. O tai kas tas yra tarp moteriškumo, galiu duoti pavyzdžius. Nežinai, visi interpretuoja savaip. Moteriškai yra suknelė. Kas tavo yra, kad moteriškai, bet ir nepersistengti? Man tai, pavyzdžiui, moteriškai yra labai daug dalykų, tokių, kad nepersistengti. Nu gerai, tarkime, būtų, kad ir tie patys klasikinio kirpimo džinsai, sakykime, aukštakulniai, balti marškinėliai ir odinė striukė. Ir, pavyzdžiui, ryškus lūpdažis man yra žiauriai moteriška. Nes tu kaip ir patogiai, tu kaip ir neperspaudus, nes tu turi užsidėję, žinai, džinsus, marškinėlius, odinė striukė, bet tu esi su aukštakulniais, kas automatiškai tave lifts you up. Tavo laikysena labai pasikeičia, taip kaip tu save pristatai ir, pavyzdžiui, jeigu tu dar esi pasidažęs lūpas raudonai, tai prašau, viskas vyšnaitė ant torto, ček. Geras. Kai tu dabar užsiminėjai apie tos bernus, sakai, pati dabar irgi reikia pačiai patarimų. Tai tikrai, jeigu tu turi, gali ir man duoti, aš mielai paklausysiu. Man žinai, kas yra įdomu, šita tema, irgi turiu draugių, kurios neturi partnerių. Dabar yra tokie laikai, kai mes labiau, seniau kartais būdavo, tu myli, nemyli būni poroj. Dabar yra taip, kad mes galim rinktis, siekiam karjeros, yra daug, žinai, priežasčių, dėl ko nesusiranda. Kaip tu iš viso ieškai antros pusės? Aš žinok, neieškau. Neieškai, ne? Čia, kaip mano mama sakė, sako, su tavo tokiu požiūriu pas tave, sako, ateis arba DHL kurjeris arba Barboros ir viskas. O tai iš viso, tu nori dabar turėti kažką ar ne? Matai, aš buvau ilgose santykiuose. Aš 7 metus Londone gyvenau su savo antrąją pusę. Ir, žinai, kaip aš galvoju, kad žmonės kartais susituokia tiek neišgyvena, kiek mes pragyvenom. Bet esmė buvo tokia, kad nei aš labai laiminga jau buvau tose santykiuose, manau, nei jis. Ir tas mūsų išsiskirimas toks buvo natūralus, neperspaustas. Taip gavosi ir aš esu įsitikinus, kad jis yra 1000 kartų laimingesnis. Žinok, ir aš tikrai laimingesnė. Ir, pavyzdžiui, dabar tikrai užeina tokių momentų, niekas mes nenorim būti vieni, mes esam žmonės taip sutverti, kad mes turime būti bandoje, bet tu neprivalai būti su kažkuo dėl to, kad tu bijai, kad tau yra nekomfortiška būti vienam ir taip toliau. Aišku, man irgi būna, žinai, ten užeina tokios liūdnumo minutėlės, kaip pagalvoju, kaip faina būtų kažką apsikabinti, čia kaip faina būtų ne vienai būti, kaip norėtųsi, taip, noris to artumo, kad tu norėtum čia kažkam gal pasipasakoti, kad tavęs paklausytų. Iš patilėti kartais yra labai faina su tau brangiu žmogumu. Bet šiai dienai esu aš ir aš suprantu, kad aš esu pati su savim ir man yra žiūri gerai. Aš specialiai neforsuosiu kažkokių dalykų. Veiksmų ar ne? Aš tikrai tikiu, kad mes kiekvienas ten turim kažkur tą savo antrą pusę ir kai bus reikiamas momentas, reikiamas laikas, gal ta mano antra pusė, žinai, ir atsiras. Ir I'm gonna be extremely happy. Bet specialiai ten
kažko spausti ir ten save statyti į rėmus ir čia dabar pergyventi, kad man 33 metai ir aš čia būsiu single forever. Ir kaip aš nugyvensiu, jeigu aš turėsiu būti viena. Nu ne, aš savo tikrai taip nedarysiu. Aš žiauriai gerai gyvensiu. Labai pritariu tavo nuomonį ir man, žinai, labai faina, bet, pavyzdžiui, būna tokiu atveju, kad jautiesi gerai, bet jautiesi kaip ir jau pasiruošęs. Nu, kaip ir pasiruošęs, bet gal nežinai, vis tiek irgi tai yra paieškos, kaip ir darbo galimai, nu, Maks darbelį, šakės, koksai čia yra darbas. Nu, kad, žinai, nu, sėdint namie, tu vaikino nesusirasi. Aš žinau, gaila. Bet ar tau būna, kad, pavyzdžiui, nu, kas nors patinka, bet kažkaip neišeina? Arba, vat, sakai, kad buvo sunku išsiskirti, nu, vat, kažkokį užsiminį, nežinau, ar čia tas 7 metų santykis buvo sunku, ar čia kitas santykis? Čia, mano, buvo realiai vieninteliai tokie ilgi santykiai. Gal yra, žinai, sunku dėl to, kad tu tiek metų gyveni su žmogum ir tau yra baugu, kaip tu jausies būdamas vienas be jo. Tu taip pripranti prie to. Faktas, kad yra sudėtinga išeiti iš ilgų santykių, nes yra baisu, daug baimių kausto. Ką aš darysiu, kaip aš čia būsiu, oi, čia jau man tiek metų, ką žmonės pasakys ir taip toliau. Bet kažkaip imi, darai ir padarai. Ir aš galvoju, jeigu tau šis pradeda kirbėti tokią mintis, tai jau geriau daryti ir nebelaukti, nes tu papildomai dar švaistysi laiko ir the end of the day, ar ten santykiai, ar darbas tavo nemėgiamas, jis vis tiek užsibaigs. Nu, geriau nuo to nebus, kad tu sėdėsi kažkoks nelaimingas, nepatenkintas ir lauksi, maža ką tau čia iš dangaus žvaigždelė nukris ir apipils tave laimė, baisu. Nu, pasikeis kažkas. Niekas nepasikeis. Jeigu tu nieko nekeisi, niekas ir nepasikeis. Tai jeigu mes norim, kad santykiai būtų geresni, darbas būtų geresnis, kad numestumėm 5 kilogramus ar ten stilius pasakytų, mes visada turim kažką daryti. Niekas už mumis nieko nepadarys. O dabar, kai pasakai kažką daryti, tai man yra labai įdomu apie tai, kaip, nu, Lietuvoje, nežinau, čia gal su draugiam šnekamas, tai yra įdomu, ar pas jus taip, ar čia tik mūsų burbulė, taip, kad labai dažnai moteris laukia iš vyro, žinai, iniciatyvos, laukia, kad... laukia. Ir žinai, ir galvoja, nu, tai arba... Išeini grįžti po deito ir galvoji, čia mums pavyko ar ne. Nors jauti, kad pati tai excited, labai laiminga, bet, nu, nežinai, lauki, kad tas vyras parodytų, kad mes čia toliau tęsiam kažką. Ar būna taip? Aš tai pasakysiu, aš esu tokių senoviškų pažiūrų, kad man atrodo, kad moters reikia siekti, o ne atvirkščiai. Tai... Bet jeigu reikėtų man pačiai ten po deito labai rašyti, ir jeigu man labai patiktų Pernas, nu žinok, aš nežinau, ar aš rašyčiau. Nu sunku pasakyti. Sunku. Priklausom nuo situacijos, gal tikrai kiek tau ten buvo wow, faina ir tu ten buvai beyond excited. Aišku, aš nematau kažkokios problemos imti ir parašyti, aš gal tikrai labai blogai galvoju ir aš tikrai tikiu, kad yra tokių situacijų, kad kai moteris pačios parodė kažkiek daugiau iniciatyvos ir ten viskas išsirituliavo labai gerai. Mano draugė man yra labai teisingai pasakiusi vieną dalyką, kad sako, vyrai yra tokie patys žmonės kaip ir mes. Sako, kaip tau patinka gauti dėmesį, greičiausiai taip ir jam patinka gauti dėmesį. Jie irgi bijo būti atstumti. Visi nori turėti tos kažkokius barterinius mainus, bet mes esame taip pripratę galvoti ir tie stereotipai ir standartai, kad turėtų būti taip ir ne kitaip. Bet aš esu, žinok, tikrai to seno kirpimo ir man, jo. Nu tai čia, žinai, kaip aš irgi sunku galvoju, būtų. Aš sakau, kad aš pakabinau savo vaikiną, nes pirmą parodžiau dėmesį, tai yra priėjau, pakalbinau ir tada, nu, aš nebuvau taip desperatiškai įsikibus, kad čia, vat, dabar aš lysiu ir pamiršau. Tobula. Ir viskas. Ir tada jau ėmėsi iniciatyvos kaip reikiant. Jeigu aš visą laiką imčiausi iniciatyvos, nu tai, žinai, sorry, aš nenoriu tokio vaikino, kur aš visada ėmuosi iniciatyvos. Bet tas, vat, žinai, mes irgi kalbame apie tą pažeidžiamumą. Pasakyti kitam, nu, nes būna, kad į vieną pusę, žinai, rodo dėmesį. Taip. Pasakyti kitam, vien iš baimės, kad atstums, kad, žinai, nu, man labai gera buvo su tavim pabūti. Aha. Kad tu man patinki. O moteris kažkaip bijo spausti, reikalauti ir gaunasi, kad vyras kaip ir kontrolierius visos situacijos. Nepastebėjai, kad toks biški būna?
Matai, man sunku kažką labai papasakoti, nes aš tų deitų čia po tų skyrybų nelabai ten kažką turėjau, tai ir patirties neturiu. Bet jeigu tu mane va taip šviestų, man labai įdomu būtų paklausyti. Aš galiu tik tai va pasakyti tokius dalykus, kas ten mane labai, žinai, sužavėtų, pritrauktų ten turbūt į kokį ten deitą nueiti, kas nepatiktų ir taip toliau. Bet jau tokio outcome, jau ten tokio deito nepapasakosiu, nes deitų nebuvo. Bet tu žinai, kokio tu vyro nori? Labai gerai žinau. Ir... Nu, žinai, kokio noriu? Noriu vyro. Kas yra tavo vyras? Vyras. Bet tas toks tikras vyras. Žinai, kaip senais laikais būdavo, tu pamatai, he's a man. That's it. And you don't have any questions anymore. Nes, vyras. Jame telpa viskas. Ir ryžtingumas, ir atkaklumas, ir švelnumas, ir emotionally available, svarbu, kad labai būtų. Empatiškai išgirsti. Taip, kad mokėtų klausytis, kad mokėtų suprasti, kad galėtų atjausti. Aš ten nekalbu tikrai apie ten jokius finansus ir taip toliau, bet man labai svarbu yra žmogaus vertybės. Ir absoliučiai, kad visų pirma, mes būtumėm geriausi draugai, kad mums būtų faina leisti daug laiko kartu, kad mums būtų linksma, kad mums būtų žiauriai juokinga. Ir visų antra, didelė pagarba. Jo, visiškai pritariu. Nes aš kaip galvoju ten, pirmus metus ten aistra, ten užima, žinai, visas smegenis, tu daug dalykų nesupranti, nematai. Paskui viskas keičiasi su metais, bet tau vis tiek turi išlikti būti faina su tuo žmogum. Ir linksma, ir faina, ir gera, ir jeigu atsitinka karantinas ir tu ten turi 2 metus būti iš dienos, kad tu nenorėtum vienas kito prismaugti ar ten užsidaryti atskiruose kambariuose, jums vis tiek turi būti gera, jauku, smagu būti kartu. Tai aš sakyčiau tokia draugystė, partnerystė. O tada jau visą kitą. Ir konfliktai netgi tada kitokie yra brandesni, nes tu nežaidi su ego, kuris laimės. Taip. Juk tu niekada nenorėtum pakenkti savo draugui, tiesa? Ne, man labai ir geras draugas ir jam norėtų pakenkti tau. Tai va. Taip, visiškai pritariu. Kadangi, aš čia galėčiau apie bernus o tiek kalbėti. Tai gal tau reikia naują temą žiūrėti, daryti, kaip aktualu. Bet aš pagalvojau, žinai, vis tiek žiūrės tave dėl stiliaus ir bendrai, kokie dalykai tau gyvenime padėjo jaustis laimingiau? Ta gyvenimo kokybė pagerėjo nuo tavo kažkokių asmeninių sprendimų, asmeninių atradimų, suvokimų. Kas tau, ne bernas, o kas kitas davė tau tokį laimingumą? Man, žinok, laimingumą davė tas, kai aš suvokiau, kad niekas neatsakingas už mano laimę. Kad aš pati kuriuosi savo šiandieną ir aš pati kuriuosi savo rytojų. Ir taip, kaip aš nuspręsiu padaryti dėl savęs, dėl manęs nepadarys niekas kitas. Ir jeigu aš noriu kažką keisti ir ten, nežinau, pasiekti, aš turiu perlipti savo baimę, savo nenorus, taip pat išeiti iš savo komforto zonos, nes in the end of the day rezultatą, kokį aš pasieksiu tik dėl savęs ir laimėjimai bus tik tai mano. Tai čia turiu omeny, pavyzdžiui, apie tai, kad jeigu turi lūkesčių žmonėm, tai galbūt pats gali kažkaip, įsigyvendinti tą, nebūtinai visą laiką laukti, kol kažkas atneš, ar ne? Tai būtent, realiai, būna tokių situacijų, tarkime, mes bendraujam su žmonėm, ne barteriniais tais mainais, o į vienus vartus. Ir tu supranti, kad tau taip nebetinka. Tam žmogui gal yra komfortiška su tavimi bendrauti, nes jisai jau yra pripratęs, kad tu duodi. Ar ten laiką savo duodi, ar ten savo patarimus kažkokius duodi, išklausai galų gale. Tu esi patogus, sakykime, draugas šiuo atveju. Ir tau jau taip nebetinka, nes tu juk negauni nieko atgauti, bet švaistai savo energiją, savo laiką. Ir nuo tavęs vieno priklauso, kiek tu dar duosi, ar tu šis nebeduosi. Ir tu gali tada, žinai, parimti sprendimą, kad, sorry, toksai modelis draugystės man jau yra nebetinkamas, mums gal yra nepakeliui, tada aš sumažinau ten savo laiko kažkokį limitą iki minimumo ir tam žmogui nebeduodu ir gal atiduodu kažkam kitam, kas man duoda lygiai tiek pat. Aš labai girdžiu, man labai, tokia rezonuoja tavo mintis ir galvoju, aš kažkada turėjau tokią mintį draugystėje, kad aš turėjau lūkestį, kad mane prioritizuotų. Tai yra, kad kartais man daugiau
skirtų laiko negu kažkam kitam. Čia gal blogas pasakymas, bet... Bet aš suprantu, ką tu turi. Kad ne visą laiką jausdavus paskutiniai vietoj. Kažkaip kaip ir labai svarbi draugystė, bet paskutiniai vietoj. Ir man uždavė labai gerą klausimą, kuris man taip, žinok, pakeitė mąstymą apie tai, kaip Aistė, kodėl tu savęs neprioritizuoji. Ir tada taip pagalvojau, iš tikrųjų, aš galiugi pati susistatyti taip, kaip man norisi. Jeigu aš noriu laiko su tuo žmogum, aš ir inicijuoju, daugiau. Tai, čia, yra galbūt skirtingas klausimas, bet apie tą prioritizavimą, kad daug atiduodi kitiem, tai gal daug atiduodi kažką ir savo, nes visą laiką atiduodi kitiem, bet savo galbūt mažiau pasirūpini. Tai ir kyla tada tokie nepasitenkinimai. Nežinau, čia man... Aš šiaip labai sutinku su viskuo, ką pasakėjai, nes mes dažnai esam linkę kitų žmonių ir norus, ir poreikius iškelti aukščiau savo, bet tada kas nuo to nukenčia? Taigi nukenti tu. Tai tam, kad taip nebūtų, tu turi save pakelti tą patį lygį, kaip ir tas kitas žmogus. Aš absoliučiai visose gyvenimo situacijose vadovaujuosi, žinok, šito. Tiek darbe, tiek bendravime ir su draugėm, ir su kolegom, ir su šeima, ir taip toliau. Visur turi būti tas vienodumas, nes kitu atveju lygiavertiškumas, taip, tu kitaip perdėks ir tu jausies nelaimingas ir paskui tu sėdi visas miserable, atrodo tau draugų milijonas, čia darbų milijonas, o tu nepatenkintas. Dėl to, kad tu save nualini, save išdalini ir savo nieko neduodi, nes visi kiti eina numeriu pirmu, taip neturi būti. O tau buvo, pavyzdžiui, pradžioje su stilium, kad tu, tarkim, darėjai daugiau ten nemokamai draugiam? Faktas, taip. Ir kaip tu jauteisi, taip, dalindama, Indrė sakė, kad yra gera, kvaila. Taip. Skirtumas, ar buvo tau kažkas panašaus? Žinai, kaip yra? Iš pradžių tu nenori, bent jau mano srity, tu tikrai turi daug dirbti nemokamai. Tam, aš pritariu 100%. Įrodytum, kad tu susibildintum save kaip brendas, sakykime, nes tu Aistėsi brendas, aš Santas esu brendas, žinai. Užtrunka laiko, kol tu parodai, kad tu esi verta, kad tu esi profesionali, kad tavo produktas šiuo metu paslauga yra kokybiška ir taip toliau. Faktas, tu pradirbi labai daug nemokamai, bet yra jau riba, kada žmonės sąmoningai pradeda tuo naudotis. Ir tas jaučiasi, ne? Labai, nes yra tokių, žinai, būna, kaip čia pasakyti, pusdraugių, nežinau kaip paaiškinti, kaip įvardinti pažįstamų, klasiokų, kurie šiaip tau niekada neparašytų, ar kaip tau sekasi, ar kaip tu gyveni, bet parašys tau, oi man krikštynos, kokią man suknelę dėtis. Ir tada taip klausimas kilo, ar aš iki krikštynos pakviesta, žinai, ar tu dirbi nemokamai? Ne, aš tiesiog... Iš pradžių labai nervuodavausi, ne tai, kad nervuodavausi, skaudumom būdavo, žinai, o ar čia mane laiko už tai, kad aš čia turiu dirbti nemokamai, tokia, žinai, pasipiktinusi. Bet paskui pradėjau galvoti, kam aš savo leidžiu užsikrauti tokiom neigiamom emocijom, aš tiesiog dirbu savo darbą ir kaip kiekvienas savo darbą dirbantis žmogus, ten nusiunčiu savo kainoraštį, viskas. Ir kas yra juokingiausia, tie pažįstami pusdraugai klasiokai, jie niekada nesikreips... Nemokės tau niekada. Nes kaip yra keista, nes aš galvoju, kad esi nevertas. Aš nežinau. Bet su to nevertumu, ar tu buvo periodas, kada tu kiek darėjai, jau jautėsi pati verta, bet dar klientai, tarkim, neatėjo. Žinai, kaip būna tas periodas, kad tavęs nori, bet tau mokėti nenori dar. Man buvo labai toks keistas dalykas, kai aš grįžau gyventi į Lietuvą. Ir man pasiūlė stilizuoti vieną žurnalą ir jie man sako, žinai, mūsų biudžetas yra 50 eurų, bet tau bus portfolio ir čia sklaida. Aš taip sėdžiu ir galvoju, žmonės, jūs juokaujat. Aš jau atidirbau tiek nemokamai, tas mano portfolio. Tikrai ne. Aš per daug vertinu savo laiką, kad eičiau, realiai jums jau dirbčiau nemokamai. Bet čia buvo tas toksai, žinai, pasijaučiau nuvertinta, kad maždaug mano darbas vertas tik tai tiek. Aš galvoju, ne, tikrai ne. O po to susidilinai kažkaip, susiderinai? Aš tiesiog atsisakiau. Aš tiesiog parašiau, kad aš neturiu galimybės šitiek laiko skirti tokiam projektui, kuris yra nemokamas, nes aš tuo metu, kai jums dirbsiu nemokamai, atsisakysiu klientės, tarkim, kuri man mokėtų mano pilną kainą.
Nu ne, nebegaliu jau. Aš nebeturiu šito lakšyrį dirbti nemokamai. Jo, visiškai suprantu. Tai gerai, dabar vėl kalbant apie tą stilių, jau kadangi šiek tiek apie pinigus, ar tu kada nors galvoji, kad jeigu tave pakviestų į Met galą, ką tu apsirengtum? Aš labai norėčiau kažko 90s, Archives, gal kokio Gianni Versace. Bet grinai tų 90-ųjų, nes man tas laikmetis, jisai toksai ir moteriškas, ir jau kartu su masculine elementu. Ir labai smarkiai tada keitėsi mada, nes buvo ir daug to glam seksualumo, ir tada atsirado platus labai dideli pečiai, daug aksesuarų. Nu, nerealiai man gražus va šitas ir visų supermodelių laikmetis. Aš va tikrai norėčiau turbūt kažkokių archyvinių, tokių vintažinių suknelių, va tų garsių mados namų. Tai būtų arba Chanelis tikrai, arba va Gianni Versace. O vat, irgi tu dabar užsiminiai kažkada apie tai, kad, tarkim, galima atrodyti kaip ant viršelio, nu, vat, kaip ir dabar vat, pakalbėjom apie tai, ir nebūtinai turint belekiek pinigų. Vat, tu dabar kaip pasakoji, aš galvoju, okay, kiek čia tų pinigų, nu, žinai, apsirengti. Tai kaip derinti, nu, ką būtina pirkti brangiau? Nu, kad ar vertėtų pirkti brangiau, o ką galima tiesiog pirkti cheap, nežinau, pigiai kažkur. Čia gal nekalbam apie humanas, kur ten randi perliukus, bet tiesiog gal yra kažkokie drabužiai, kurie tinka tiesiog, o kažkurie turėtų būti kaip tas akcentas brangesni, ar, nu, nežinau, ar yra kažkoksai va toks. Aš galėčiau tikrai išskirti tuos tokius dalykus kaip geras, tikrai kokybiškas švarkas, kuriam reikėtų nepagailėti pinigų, nes jeigu jisai bus nekokybiškas, jisai nelaikys formos, audinys yra labai toksai plonas ir tu jį užsidės ir jisai nei gražiai kris, nei tau suformuos, žinai, figūros, pečių ir taip toliau. Tada būtų rankinė, jeigu tu turi galimybę pasimti vieną geresnę rankinę, negu kaitalioti kas mėnesį vieną kažkokią, nes jinai tikrai, kaip čia sako, elevates the look. Nu, prabangiau tiesiog atrodo visas tas pats tavo derinys, lygiai tas pats principas galiotų su paltu. Kai paltas yra kokybiškas, jisai taip nesiglamžo, jo yra visai kitas pasiuvimas, tu atrodai visada dalykiškiau, tvarkingiau, prabangiau. Mes norim vis tiek visi išgauti tą tokį brangesnį efektą, nes tie tokie... Tokį pasitikėjimą ir statusą šiek tiek, ne? Tikrai, nes, pavyzdžiui, tie tokie labai nekokybiški daiktai, nu, jie tokie yra patysę, jie nei gražiai gula ant kūno, matosi, kad jie yra pigesni, jie greitai nusiburbuliuoja, jie praranda formą. Nu, tiesiog, aš tai sakau, pinigų išmetimų į balą, nesąmonė. Tada va tokie dalykai kaip aksesuarai, tarkim, būtų saulės akiniai kažkokie geresni, jeigu tu ten nori, nežinau, kažkoks žiedelis ar diržas, o visa kita tokie dalykai kaip, tarkime, balti marškinėliai, nu, jų pilna yra high street parduotuvėse ir tikrai kokybiško, tiesiog reikia paieškoti ir atsirinkti. Ar tu labai suprastum, kad aš esu, tarkim, užsidėjus maikutę ten už 6 eurus, ar tokią pačią baltą maikutę, tarkim, Acne studijos už 200. Balti marškinėliai, jie nusidavė momentaliai, tikrai greitai, jie nusiskalbė, jie praranda spalvą, ten, žinai, nuo pudros lieka geltonesnis, nu ir viskas, out. Nu, tikrai nereikia. Arba, tarkime, juodos kelnės klasikinės. Nu, tos juodos kelnės, jos jau tiek eilę metų yra tos bazinės spintos, žinai, pagrindas, kad jau visos parduotuvės yra taip gerai išdirbusios ir modelius, ir audinius, kad mes tikrai galim rasti labai gerų, kokybiškų kelnių ir visos tose high street parduotuvėse. Tikrai, patų tokių staple paprastų daiktų, arba ten, tarkim, būtų kažkoks, nežinau, dirižuotas megztukas. Pilna yra high street parduotuvėse. Nereikia mums pirkti Chanelio, kuri, žinai, inventino va, tą straipų topą. Ne. Užtenka ir Zaros. Čia va dar užsiminėjai apie tą tokį vat, keitimą, žinai, drabužių baltų, kad nebijoti paleisti. Aš kažkaip, nu čia gal kalbu iš savo prizmės, kad mano šeimoje, žinai, iš tai atėjęs, kad nu, neišmesti, va, čia gal po namus ir panašiai. Ir kalbėjom prieš filmavimą, kad ką tu galvoji apie tos namų drabužius, kuriuos, nu, tiesiog žmonės dažnai tiesiog pasilieka drabužius, kuriuos nusidėvi namam, o namam
Tai tarkim, jeigu tu turi antrą pusę, tai vis tiek intimumas, dar kažkas kaip ir gali kenkti. Tai vat, tu man sakei, kad geriausia galbūt tiesiog nebijoti išmesti. Ar tu, ką aš norėjau paklausti, viską ir pasakiau. Ar yra tas, kad žmonėm paleisti tos pačius drabužius irgi yra sunku kažkiek. Viena riba yra tas veistinimas, bet, kad žinai, kad nešioti tų nusiburbuliavusių drabužių, kaip savo galvoja, ką čia tie namai. Aš tai paklausiu va tokį dalyką, žiūrėk, pagalvok. Ar tu užsidėjus tas nusibumbuliavusias kelnes išmuštais kelienais, jau žinai, kad tos būna kaip sportinis kostiumas, bet jisai yra padarytas iš loungewear, tokios medžiagos kaip megztukas, sakykime, ne? Jau ten tikrai išmušti tie kelienai, viskas nusibumbuliavę, jau forma prarasta, tokie siaubingi tisalai. Ar tau nebūtų gėda atidaryti duris kurjeriui ar kaimynui va šitaip atrodant? Pagalvok, va taip, jeigu tu jau atsakai klausimą, kad gal biški nejauku, nes pagalvos, kokia tu nevalyva ar ten tokia visą našlaitę varikščią, tai vienareikšmiškai dedam į maišelį, metam į žaižlinę ir atsisveikinam. Namų drabužiai tai nereiškia, kad jie turi būti paplyšę, pasenę, pakeitę kažkokias spalvas ir taip toliau. Jie vis tiek turi būti tvarkingi. Nes tai viską pasako, kaip tu paskui jautiesi. Tai čia tas ir yra, žinai, kad mes norim išorėje atrodyti gražiau, viduje namie, tai nebenaudojami išoriai. Nereiškia netvarkingumas. Tu vis tiek turi jaustis tvarkingai, kažkaip jaukiai, galų gale tau pačiai turi būti jauku, malonu, skaniai kvepėti, ar ten, žiūrėk, tu užsidegsi, žinai, žvakę už ten 70 eurų džiau malūną ir gulėsi su megztuku nutampytu. Netenka tos visos romantikos. Ir namų rūbai tikrai turi būti tvarkingi ir jaukus ir tikrai nenunešioti iki tiek, kad ten būtų gėda atidaryti duris. Okay. O tu kada nors išeini, pavyzdžiui, lauką, vis tiek esi stilistė, tau yra kažkoks tikriausiai. Jau žinau, ką klausi. Pavyzdžiui, ar esi išėjęs su rebaluota galva, ar ten tiesiog, nežinau, kažkaip, kur išeini ir galvoji, blemba, nenorėčiau čia sutikti nieko. Aš žinok, labai dažnai atrodau prastai. Turiu omeny, kad būnu nepasidažius, mano ten rūbai dažnu atveju būna tikrai labai patogus, nes aš daug dirbu. Jeigu žmonės įsivaizduoja, kad ten stilisto darbas yra glam ir tu visą laiką pasipuošęs gražus aukštakulniais, tikrai ne. Tu labai dažnai tampai didžiausius maišus rūbų, daiktų, lygintuvus, batų tepalus, ekstra papildomas pietkelnes, siūlus, nežinau, junimit, visko, ko tau gali prireikti. Tai aš būnu tiek apsikrovus maišais, kad aš ten su aukštakulniais ar labai kažkaip užsidėjus aptemptą suknelę, nepaeičiau, nepajudėčiau, aš dažnai būnu paklūpus ant kelio, raitoju kelnes, ten smaigstau, prisiuvinėju ir aš turiu tikrai jaustis patogiai ir kad daiktai nevaržytų mano judesių. Tai mano kasdienė apranga ir yra džinsai, ten balti marškinėliai, sportiniai bateliai, švarkas, odinė striukė. Viskas. Ir į gatvę aš tikrai einu su kroksais most of the time, nepasidažius. Tiesa, galva visada išplūta, nes man čia jau būtų jau too much, bet nesiparinu. Aš juk nesu kažkokia mistobulybė ar ten Kardashian, kuri atsikėlė ir turi glam teamą, kurie iš manęs padaro, supranti, princesę karalienę, kad aš tik jau woke up like this, kad jau atsikėliau, va tokia graži, ne. Faina, kad tu, žinai, taip priėmi, kad aš galiu būti tokia, čia, žinai, čia visuomenės standartai visą laiką. Bet man va šitą tokį lengvumą davė gyvenimas užsienį. Nes ten visiems man tiek neįdomu, kaip tu atrodai, nes jie yra tokie užsiėmę savo darbais, savo problemų, kad patikėk manim, ar tu padažytam blakstienom, ar nežinok, jie tikrai nepamatys. O, pavyzdžiui, Instagrame, ar tu dedit savo buities, nes yra, atrodo, lyg visada kaip filtras. Nededu. Nes ten atrodo, yra labiau darbas, ne? Nors sakai, darbas su malonumas. Taip, Instagramas yra mano tokia, kaip sakau, užklasinė veikla, bet tai reiškia, tai yra mano kūrybinis procesas. Aš ten galiu dėti dalykus, kuriais aš žaviuosi, kas mane labai inspiruoja, tarkime, ten kažkokie architektūros elementai, tie patys makiažo kažkokie produktai, darbas.
žinai, aš žaviuosi. Aš nenoriu rodyti Instagram'e, kaip aš, žinai, indus plaunu. Nu, prie ko čia? Mes visi plaunam tos indus, bet tai nėra mano prioritetas. Aš noriu papasakoti apie dalykus, kurie mane įkvepia, kurie man yra įdomus, kurie mane priverčia kažkaip plačiau pažiūrėti ir pasidalinti, pamokinti ir pati noriu gauti tokią galinį ryšį. Ir aš, pavyzdžiui, sąmoningai tikrai neseku kažkokių irgi profilių, kurie deda tik buiteką, nu man jis yra neįdomus. Tai man labai įdomu yra, žinai, kad kai kurie marketingo konsultantai sako, oi, reikia, žinai, rodyti savo tikro gyvenimo buiteko. Nu, ir va, čia, aš esu tokia irgi biški skeptikė tarp to, kad, nu, jo, aš noriu galbūt pasidalinti tik dėl to, kad aš labai kalbu per asmeninę prizmę. Aš nenoriu žmogui sakyti, žinai, tu daryk taip ir tik taip yra teisingai. Taip. Aš nesu visa žinia, todėl dalinuosi iš savo prizmės, ką aš patyriau, ką aš išmokau, ką supratau. Ir kad tai yra normalu, galimai, kad jeigu tau rezonuoja, tai normalu. Bet tik dėl to, bet rodyti, kad tik rodyti. Irgi kas iš to, tai vadinasi, tau tada pačiam turi būti tai labai natūralu ir nekelti kažkokio, nežinau, ar ten, ne tik, kad nediskomforto, ar kaip čia pasakyti. Nu, aš manau, kad tu turi labai norėti. Aš nenoriu to rodyti, aš ir nerodau. Kai mes kiekvienas pasirenkam, ką transliuoti. Tai žmonės, kurie mus seka socialiniai medijai, tikrai mato tokį mažą, žinai, tarpeliuką to mūsų gyvenimo. O atrodo kartais, kad jie, žinai, gal ten žino labai daug ir susidaro tam tikrą nuomonę. O reality mes juk patys pasirenkam, ką rodyti ir ko nerodyti. O dabar, kaip pagalvojau, kadangi nerodai to savo irgi asmeninio gyvenimo, kas tau yra, nu, didžiausi iššūkiai? Ar iššūkiai, ar kažkokios, gal turėjai kažkokias pamokas, kur, nu, vat, pajutau, išmokau, ar supratau, ar kažkas, nežinau, nesisekė, nu, vat, tą tokį pokytį iš kažkokio, ar turėjai kokių? Kas liečia socialinius tinklus, tai ne, bet aš, gal sakyčiau, nuo paauglystės tokia esu, kad nu, aš nenoriu ten dalintis kažkokiais ypatingai asmeniškais dalykais su žmonėm, kurie man nėra tokie artimi, tarkime, ne? Ar ten kažkokiais išgi. Aš labai suprantu gerai tokį dalyką, kad jeigu aš pasakosiu, kai man yra labai gerai, aš turėsiu pasakoti, kai man yra ir labai blogai. Nėra vienos pusės. Kadangi aš nenoriu pasakoti, kai man ten, sakykime, nesiseka, ar ten šeimoje yra kažkokia didelė liga ar nelaimė. Tai aš gal dėl to taip ir pasirinkau daryti. Aš noriu rodyti dalykus, sakau, kurie mane įkvepia, kurie man labai patinka, kuriais aš žaviuosi. O ten va tokių kažkokių buitinių kol kas nenoriu, bet you never know. Gal aš važinai eisiu gatve, išėjus čia po filmavimo su tavim, įsimylėsiu į pirmą pasitaikysiu vaikiną, ten, žinai, man nuneš smegenis, aš sakysiu viskas, saistės, dženijus, oh my god, ir norėsiu visiems rėkti ir visiems įrodyti. Nu, aš nežinau, kaip bus. Nu, tu tiesiog savęs neriboji, gali pakeisti, bet kada tai šitą, kol kas tau yra taip. Dabar yra taip, o kaip bus, aš nežinau. Gal aš tikrai pradėsiu rodyti ir ten džiaugsis. O kalbant apie tą įkvėpimą, dar irgi, vat aš nežinau, kiek Paryžiaus ten mados savaitė yra įkvėpimas, kodėl vat daug mados influencerių, stilistų važiuoja ten. Ar ten dėl kontaktų labiau, ar tikrai yra toksai įkvepiantis, nu ir bendrai gal, čia neapsiribojant šitą kaip pavyzdį, kas va tave dar įkvepia gyvenime, darbui, kas motyvuoja, nu kur tu randi, nes sakyk, kaip tau yra smagu naršyti, rasti. Vienas iš dalykų, gal dar yra kažkokių tai dalykų. Mane tikrai, žinok, labai įkvepia, kas liečia madą, tikrai visi seni filmai, muzikiniai klipai. Aš dievinu vintažą, man va ta 90s, 80s mada, nu, yra kažkokia tobulybė ir aš galiu žiūrėti dokumentikas. Aš, pavyzdžiui, dažnai einu pažiūrėti va tokius senus filmus, ne dėl pačio filmo, o dėl rūbų. Na, man yra žiauriai įdomu. Žinai, kaip atrodė, kaip keitėsi viskas su metais. Mane tikrai labai stipriai įkvepia architektūra, pavyzdžiui. Mėgstu tokius didelius miestus, kaip Londonas, Roma, žinai, Paryžius, nes man ten yra taip gražu, aš ten, žinai, žiūriu ir galvoju, wow, negaliu patikėti, kaip žmogus savo rankom tokius dalykus pastatė.
Man tai yra super, mega creative. Daug dalykų tikrai įkvėpia, lygiai ta pati gamta, žinai, įkvėpia. Aš dievinu, pavyzdžiui, dangų. Aš dangaus nuotraukų, tai turiu atskirą albumą telefone, nes kiekvieną rytą atsikeliu, žinai, ir pasižiūriu, galvoju, oh my god, kaip taip gali būti, rožinė pereina su violetinė, tada į mėlyną, nu, man čia yra žiauriai gražu. Ir aš, pavyzdžiui, įsivaizduoju, jeigu aš, tarkim, kurčiau savo brandą, tai turbūt nuo tų dalykų ir atsispirčiau, tam mano moodboard'e tikrai būtų ir dangaus įkabinta, ir kažkokie architektūriniai pastatai, ir tada 90s fashion, kažkoks muzikinis klipas, ir tai visas toksai bendras konceptas būtų apie mane, ir aš va taip turbūt kažką išbildinčiau, išrutuliočiau. O dėl mados savaitės, faktas, mados savaitė yra pagrindinis renginys 2 kartus per metus, kai pristatomos pagrindinės kolekcijos. Ir mados žmonės važiuoja tam, kad su tom tendencijom susipažintų. Bet kas, pavyzdžiui, liečia, tarkim, Lietuvą, aš manau, mes dar neturime tokių ar influencerių, ar irgi stilistų, kuriuos tokie dideli madų namai, tarkim, kaip Chanelis ten ar Dioras kviestų į savo šou, nes taigi ten vietų kiekis tai irgi yra labai limituotas. O jie turi visų pirma, nepamirškim, buying team, tai yra komandos žmonių, kurie atrenka kolekcijas ir pristato į skirtingas parduotuves ir prekybos centrus, tada yra ten celebrities mega, ten didžiausias, kurios reprezentuoja brandą, tada yra žiniasklaida, tada yra ten žurnalai ir tada jau eina visi fashion influencers ir etc. Tai va. Tai kai tu dirbi mados pasaulyje ir tau gauti, tarkime, pakvietimą, nežinau, šiuo atveju, tarkim, būtų į kokį Chanelį, tai čia yra, žinok, jau tavo karjeros achievementas. Okay. Nes vietų kiekis tai yra limituotas. Ir ten atsidurti, žinai, nori kiekvienas. O tu turėjai vat kažkokių tokių svajonių, kurias va taip, ar taip pasiekė, arba dabar turi svajonių, kurių seki? Nu, vat, nežinau, čia kaip labai norėčiau turėti savo brandą. Okay. Labai. Tai va čia mano tokia svajonė. Tokia, žinai, aš dar sveriu, kaip labai jinai yra įgyvendinama, nes taip kaip aš noriu, tai labai brangiai kainuoja. Tai va reikia pasiskaičiuoti, bet who knows, one day. Bet aš čia tavęs klausydama, žinai, ką pagalvojau, jeigu tu nežinai, ką nori veikti savo gyvenime, tai žiūrėk, kokius filmus žiūri, apie ką. Nu, kai tu pasakai, yra, tikrai. Apie stilių, tau įdomu, nu, biškai apsidaryk savo aplinką, kas tau įdomu, nes man tai, aš tai analizuoju santykius, aš tai filmą žiūrėdama, tiesiog galėčiau popcornus šitie įsiskirs, tie... Va, prašau, matai. Visai kitų kampų, ne apie rūbus. Na, aišku, dar aš podcast'ų nedaryčiau vien tik tai Spotify, nes man vaizdas yra labai svarbu. Nu, aš tikriausiai empatiškai jaučiu ten kūno kalbą, reakciją ir man, nu, aš negalėčiau, man tiesiog nematyti pokalbio, nu, nežinau. Labai, žinok, paantrinsiu, aš podcast'o neklausyčiau. Tik tai, jeigu negalėčiau matyti vaizdo. Man lygiai taip pat yra labai svarbus vizualas, nes aš noriu matyti žmogų, kurio balsą girdžiu. Nu tai va, mes turim tą vizualinį. Bet va, čia tą ir norėjau gal atkreipdėmėsi, kad galima, tie, kas nesupranta, ko nori, gali pasižiūrėti. Tai kas ten juos domina aplinkoje. Arba šiaip, vat, sakau, tas klausimas, vat, kurį man uždavė tėtis, ką tu darytum, jeigu nereikėtų galvoti apie pinigus. Nu, kas tave daro laimingą tiesiog? Ką tu vat, norėtum dirbti visada pro bono? Nu, vat ką? Gal tu nori ten, pavyzdžiui, būti savanorė važiuoti į Afriką. Ok, pagalvokime organizacijas, UNICEF, ten dar kas, ten parama vaikams ir taip toliau. Tu vis tiekgi kažkur gali eiti dirbti, nuo kažko pradėti. Yra daug dalykų, ar tu ten dievini tapyti. Pavyzdžiui, gal iš pradžių ten tavo tų paveikslų ir nepirks, tu gali ten įsidarbinti kažkokį ten gal grafikos dizainerį. Aš nežinau, žinai, čia ne mano sritis, man sunku sakyti, bet step by step tu tikrai gali pradėti piešti ir gal ilgainiui tu ten tapsi pats geriausias artist. Bet pavyzdžiui, čia kiti turi baimę apie tas, kad, o čia pilna rinka. Kaip yra su stilistų rinka? Pilna. Pilna, ar ne? Pilna. Čia greitai nebus daktarų, bus vien stilistai, bet vadinasi yra tokia paklausa. Ir visi mes turim darbo. Visi. Tai tu tiesiog, vat, nežinau, kai tu atėjai į tą rinką, nebuvo taip, ar irgi buvo? Buvo tokių pat baimių, kad čia prigrūsta pilna, kaip man seksis? Matai,
Aš niekada apie tai negalvojau. Daryk tai, kas patinka. Aš tiesiog dirbau Geras. ir viskas. Ir man ant tiek natūraliai viskas gavosi, lygiai tame pačiame Londone su tais darbais. Tada prasidėjo tas karantininas, čia įsisuko tas Instagramas, čia tos klientės, kažkaip jos pačios pas mane atėjo. Svarbu daryti tai, kas patinka ir nebijoti. Faktas, aš kai rašiausi gyventi iš Londono į Lietuvą ir aš tik esu ne Vilnietė, aš esu šiaip iš Klaipėdos. Ir man atsikraustyti į Vilnių po 11 metų gyvenant Londone buvo tolygų kraustis į kokį Tokijų. Žiūrėjau, čia nieko nežinau. Prasme, aš nei čia labai kažko pažinojau, mano vienintelė artimiausia draugė buvo Indrė, kurią žinau iš senų laikų, o daugiau viskas. Man viskas buvo nauja. Bet man jau ten gyventi nebetiko ir aš supratau, kad blogiau taip, kaip yra dabar, tikrai nebus. Norėsiu, aš grįšiu visada, aš dabar dar pabandysiu. O gal man labai patiks. Tai va, aš dar pabandžiau čia gyventi porą metų, žiūrėk, ir puikiai gaunasi. Bet aš nežinau, gal už poros metų aš norėsiu pabandyti pagyventi, pavyzdžiui, Amerikoje. Ar aš išvažiuosiu. Man labai patinka, kad tu visame kame neriboji savęs. Tiesiog leidži savo vykti. Man paskutiniu metu, po visų ten terapijų, aš tikrai ėjau daug ir į hipnozę, ir pas psichologę, ir psichosomatiką, tikrai, you name it. Labai bandžiau, atrasti save, man svarbu suvokti, kas aš esu, ko aš noriu, ir dėl tų pačių santykių, ir bendravime su žmonėmis, ir taip toliau. O tai, toksai suvokimas, kad aš niekada daugiau nebebūsiu jaunesnė, gražesnė, kūdesnė, visokesnė dabar, negu, pavyzdžiui, tai yra, nebūsiu rytoj, negu esu dabar. Ir ta mano pragyventa, šiandieną diena yra, vienintelė. Vakar diena jau nebegrįš, aš jos nebeatsuksiu atgal, tai šiandien aš turiu išspausti maksimumą. Tai vietoj to, kad aš save ribočiau dabar, jeigu aš verkiant noriu išvažiuoti pamėginti pagyventi Amerikoje, žiauriai noriu. Tai kas iš to, kad aš dar pralauksiu 5 metus su tuo pačiu noru? Aš jau būčiau galėjusi išvažiuoti, pagyventi, pabandyti ir žiūrėti, kaip man seksis. To laiko nebesusigrąžinsi. Lygiai tas pats su santykiais. Kas iš to, kad aš gyvensiu su antra pusė, su kuria nei aš esu laiminga, nei jis su manim laiminga, tik tai iš pripratimo? Viskas. Ir mes tiesiog švaistysim vienas kito gražiausius gyvenimo metus. Dabar, kaip pasakai apie tą terapiją. Niekada jaunesnė daugiau nebebūsiu. Viskas. Now or never. Visiškai suprantu. Ir žinai, kai ten būna, kad čia liūdi, kad tau nesiseka ten... žinai, galėjau užsiklampyti toj savo melancholijoj. Liūdesys. O gali tiesiog galvoti, nesvarbu, judu toliau, išliūdėjau kažkiek, pabuvau. Bet pirmą paliūdėjom, o tada jau važiuojam į priekį. Nes tas emocijas išleisti irgi yra privalu. Aš anksčiau nemokėjau. Aš irgi nemokėjau. Ir labai buvo sunku išmokti. Pyktis man iš viso buvo tragedija. Nauja emocija mano gyvenime, kur aš, kai pradėjau pykti, tada pradėjau galvoti, čia aš biški gal taškus per daug. Aš irgi, man pyktis yra tolygų, žinok, čia kažkokiai tragedijai. Nemokėjau. Tai, pavyzdžiui, aš gyvenau santykiuose su tokiu žmogum, kuris mokėdavo padaryti taip, kad jeigu man kažkas nepatinka, aš šiek tiek susierzinu, supykstu, o jisai supyksta ant manęs už tai, kad aš supykau ir apverčia viską taip, kad aš dar jo atsiprašau. Tai tu įsivaizduoji? Tau ant tiek nepatogu pyktis, kad tu pats atsiprašysi už tai, ko tu nepadarei, vien tik tai tam, kad išvengti konflikto. Bet tam ir reikalingos tos terapijos. Bet čia išmoktum. Žinai, man tiesiog yra įdomu, ar tu galvoji, kad ten, čia gali sakyti, toksiškas santykis, netoksiškas, tiesiog. Bet kai tu pradedi atstovėti už save ir nebijoti pyktis, net tas pats žmogus gali biški kitoks būti, atreaguoti į tavo ribą. Jis nesupranta, kas tau atsitiko. Kada tu čia tas ribas pradėjai raižyti? Ką tu čia dabar neatsiprašinėsi? Kaip taip gali būti? Jo, būna taip, dėl to ir čia visada aš pastebėjau, kad ne tik, santykiuose, bet ir bendravime su kitais žmonėmis ir su draugais ar ten su kolegom, kai tu tik pradedi braižyti ribas, atsiras tikrai žmonių kažkoks ratas, kuris nustos su tavimi bendrauti, nes jiems bus nebepatogu.
žinai, nes tu matomai nebesi toksai, kaip čia pasakyti, geras, atlaidus, prisitaikantis ir, mums, tu gal esi jau nebereikalingas. Nes jau galvos leisti, tai savo, žinai, nebeleidė. Čia, žinai, irgi šita tema, aš galvojau apie tai, kaip, žinai, tas ribų brėžimas griežtas ir tada, kai tu tiesiog galbūt nebe taip reaguoji, nebepriemi, net nereikia tau braižyti ribų kartais. Ai, čia to žmogaus, ne, čia ne mano. Taip. Tu jau jaučiu. Žinau. Matau. Tai žinai, ir yra tas dar atrodo kitas to etapas. Čia yra pats geriausias dalykas, kai tu supranti, tu savo net energijos nebiškai neatiduodi niekam. Kur taip, aš noriu su tavim būti draugais, čia kažkas mane trigerina, bet tiek to, aš paleidžiu. Taip. Tiesiog. Bet svarbiausia, kad netrigerintų, bet jeigu trigerina, tai tada tu turi, žinai, kažką savo pasakyti. Savo pasakyti, būtent savo, bet nebūtinai iš. Čia toks lietuvių bruožas yra, žinok, aš esu pastebėjus, kad mes esam pripratę kentėti. Jo. Mes kenčiam ir įsivaizduojam, kad mums nuo to kažkas geriau bus. Žinai, netgi iš Biblijos yra tas kenčiantiems dangus. Labą dieną. Aš žinai, čia su tėčiu šnekėjom, sakau, kokia nesąmonė. Tau sako, tu kentiek ir tada tu ten tau kažkas gero atsitiks, nueisi į dangų. Nenoriu iškentėti. Aš noriu būti laiminga dabar. Ir ne kančioje, ne kažkokie aukos pozicijoje, ne manipulacijai, ne. Noriu būti happy dabar ir jeigu aš tų ribelių nenusibrėšiu, niekas už mane, žinai, jų ir nenubraižys. O tu mokysi nemanipuliuoti, čia, žinai, jokiais klausimas, bet, žinai, mes visi kažkiek tai darom kažkokių, tai man atrodo, nesąmoningų manipulacijų. Tai, įdomu. Aš manau, kad ir aš tą turiu, faktas, čia mes visi tikrai turim, bet aš labai stengiuosi galvoti apie kiekvieną žmogų iš tos empatiškos pusės, kad ar mano elgesys nesukels kažkokio tau diskomforto. Ir aš niekada neleisčiau savo elgtis taip, kaip aš nenorėčiau, kad, žinai, su manim pasielgtų. Stengiuosi maks nemanipuliuoti, nes labai nepatinka, kai manim manipuliuoja, o gyvenime taip atsitinka. Tas ir jaučiasi. Aš stengiuosi būti, žinai, nuoširdį iki negaliu tam, kad jausčiausi gerai pati prieš save. Kad eičiau tą švarę sąžinę miegoti, kad man be kančių dangus būtų. Dar užsiminai apie tėtį vis labai gražiai. Mes su juo labai padiskutuojam, jis toks protingas vyras, man smagu jo klausytis. O jūs vis tiek terapijai turėjote kažkokią etapą, kada ten analizavote tėčio, mamos kažkokias tai savybės, kurios atsiliepia tavo. Ir galbūt ten, žinai, kai sako, aš kažkokių savybių savyje nepriimu, kurias atsinešiau iš tėvų. Ar turi, nepriimu arba priimu, nežinau, trigerina ten ir panašiai. Ar tu turėjai atradimo apie kažkokias savo savybės, kurias teko, susidraugauti? Aš turiu tokią vieną savybę, kurią pasiėmiau iš tėčio. Jisai mane augino kaip karį. Žinai? Aš buvau iš tų, kur gal čia nelabai verk, viskas čia bus gerai, čia susitvarkysi, turi eiti, kovoti ir taip toliau. Ir tokia, žinai, ypatingai stipri. O aš iš tikrųjų esu be galo jautrus žmogus. Ultra mega jautrus. Aš ten žiūriu video apie seną močiutę, aš jau verkiu. Aš žiūriu video apie šuniuką, kad neša man ten ašaros upelis. Be proto tikrai emocionalus ir ypatingai jautrus žmogus. Bet būdavo gyvenime tokių situacijų, kad kas nors ten atsitinka, tu nori verkti, sakau, biškai paverki, nusivaliai ašaras, pasiemi į kardą ir varai toliau į kovą, nes tu juk esi karys, už tave niekas nepadarys, niekas nepastovės. Ir aš terapijos metu mokausi išlaisvinti savo moterišką pusę, kad tu turi būti trapi, mergaitiška, bet tuo pačiu vis tiek gali išlikti tvirta ir savimi pasirūpinti, bet leisk, žinai, ir kitiems pamatyti tas tavo pusės, o pas mane čia visur šarvai. Kad jis niekas čia iki manęs nedasidelsit. Tai va šitą turiu tą tokį iš vaikystės. Karžygio sindromą. Žinau, kažkas sustas ir man tada galvoju, kaip aš. Žinai, labai tas... Rezonuoja, kai tau pažįstama, taip. Kai žinai galėtų galvoti, o iš kur čia pas ją taip, ne, gal ne čia kaip tik labai moteriška atrodo. Ir taip toliau, bet, taip yra. Nes aš tai buvau užauginta. Ir matai, man net su stiliu yra toksai dalykas, kad jaučiu savyje pokytį
ir man yra įdomu apie stilių suprasti iš naujo, nes aš dabar noriu labiau moteriškiau rengtis, aš jau nebenoriu, žinai, ten būt karys. Tai va, čia yra tobulas dalykas. Jo, tai vat, man atrodo, Jūs įsivaizduoju, kaip ta terapija veikia. Jo, jo. Ir pabaigai gal galiu tiesiog pasakyti palinkėjimą žiūrovam. Norėčiau palinkėti tokį dalyką, kad visos moteris jaustųsi komfortiškai, būnant savimi, niekada nebijotų eksperimentuoti ir išlaisvintų tiek save, tiek savo asmenybę drabužių pagalba, nes tai yra žiauriai nerealus žaidimas. Tai aš dar turiu tau klausimų, bet juos dėsim į contribute, jeigu ką, o čia dabar, man atrodo, ačiū tau labai ir užbaigiam šitą epizodą. Ačiū labai.